Dėl Artūro Zuoko namuose rastų daiktų dar vienas kreipimasis į Teisėsaugą. Pareiškimą prokuratūrai parašė įmonės BNA grupė direktorius. Ši įmonė įsikūrusi tame pačiame pastate, kaip ir Jono Meko fondas. Pareiškime prašoma išaiškinti galimą svetimo turto vagystę, savivaldžiavimą, įgaliojimų viršijimą, privačios erdvės pažeidimą ir kitas nusikalstamas veikas. Supratusi, kad Teisėsauga gali pradėti tyrimą dėl svetimo turto vagystės, Vilniaus valdžia mėgina gesinti gaisrą ir Jono Meko fondui siūlo sudaryti taikos susitarimą. Jame numatyta, kad iš Zuoko namų paimti daiktai būtų perkelti iš šiuolaikinio meno centrą ir taptų prieinami visuomeniai. Tačiau Jono Meko fondo vadovas susitarimą pasirašyti atsisakė ir reikalauja paimtus daiktus grąžinti ten, iš kur jie buvo paimti.